Esu aš paukštis, vėtroj nepaklydęs ir niekad neišleidęs žemės iš akių. Skrendu viršūnėn, kur kaip saulė žieda žydi. Regiu jį rydienoj, galinga šviesų didi. Ir pro perkūnijų aidėjimą šaukiu. Esu aš paukštis, ūkanoj pabudęs. Skrendu žvaigždžių pakalnėn šion atnešt. Širdies, kad nesuėstų laiko rūdys. Žiedų, kad nepakastų skausmo rudens. Žmogus, kad mestų pančių grandines. Esu aš paukštis, kurs bedugnė nardo, kurs nei prieš mirtį, nei prieš naktį nedrebės, kurs tars kaip burto žodį mano vardą, prolemti viešpačių ir pro teisybę kardo, kaip talismanas jam, parpuolusiam skambės. Esu aš paukštis, lanke nepašautas, nesuviliotas aukso narvo, deimanto grūdų, iš ten, kur liko mirčiai lizdas krautas, į ten, manan balsan, kur kyla tautos, gyvent. Gyventi šaukdamas skrendu. 1988-1993 metai. 5 vilties, abejonių, laukimo, tikėjimo, baimės ir skausmo metai. Svarbiausios Lietuvos veržimosi į nepriklausomybę akimirkos. Baltijos kelias, Lietuvos kariuomenės atkūrimas, laisvės gynimas 1991 metų sausio 13-ąją, Rusijos kariuomenės pasitraukimas. Visa tai 18 tūkstančių istorinių kadrų, užfiksuotų Kaune, Alytuje, Klaipėdoje, saugoma fotomenininko, Lietuvos nacionalinės premijos laureato Romualdo Požerskio archyve. 40 nuotraukų sausio 13-osios proga šiuo metu eksponuojama Seime. Kol yra gyvi tos istorijos liudytojai, ar tai būtų fotomenininkai, ar tai būtų metraštininkai, ar tai betarpiški liudininkai, ar buvę prie televizijos bokšto, ar tai buvę Konarskio gatvėje prie tuometinė radio ir televizijos pastato, ar čia prie Lietuvos Respublikos Seimo, tai iš tiesų kuo daugiau turėsim tos archyvinės medžiagos, tiek rašytinės, tiek foto objektyvę užfiksuotų, tai turbūt ir bus tas didysis palikimas kitom kartom, kaip jų tėvai ar seneliai troško tos laisvės ir kokie tai buvo kovos būdai ir metodai. Istorijos atmintį fiksuoti, deramai įamžinti ir gerbti būtina. Tai mūsų tautos turtas, kuriuo galime pasididžiuoti pasauliui. Fakto atmintis liks ir būsimoms kartoms, tiems, kurie tik iš knygų sužinos apie Lietuvą laisvės priešaušryje. Šiandien, taip kaip ir kitose Europos valstybėse, nelabai kas suvokia apie mūsų, kaip jie sako, dainuojančią tą kovą, beginklę žmonių kovą ir tokius pasiekimus, kokius mes šiandieną turim. Kartais turbūt ir šiandien gyvendami nebelabai vertinam tą iškovotą laisvę ir turbūt tie, kas buvom betarpiški tos kovos liudytojai ir dalyviai, puikiai suvokiam, koks tai buvo dvasinis pakilimas ir koks tai buvo noras įsivaduoti iš imperinio valdymo. Ir kada šiandien turim atvirą visą Europą ir visą pasaulį ir visi keliai yra atviri ir tada norim gyventi kitaip ir Lietuva jau nebėra tik tai uždara salelė, o tai yra tas pats globalus pasaulis. Tai turbūt yra būtent tų žmonių neįkainuojama vertybė, kuri vadinasi vienu žodžiu laisvė. O tai padarė žmonės, beginkliai žmonės. Fotomenininkas Romualdas Požerskis, surengęs parodą Seime, dėkingas likimui, jo galėjo steptelti unikaliose istorijos stotelėse, paženklintose svarbiais tautos įvykiais, nulėmusiais tolesnę valstybės raidą. Visad būna gyvenime toks laimė, arba sakyčiau, galbūt ir nelaimė, bet dalyvau labai dideliuose perversmuose. Mano kaip fotografo ir šiaip gyvenime man buvo tokia laimė būtent šitame perversme dalyvauti. Prieš tai perversmas įvyko Lietuvoje 40-aisiais metais, kai Lietuvą okupavo rusai. O kito perversmo aš nelabai norėčiau sulaukti, nes ištenka šito, reiškia, kuris buvo su vėliavom, su dainom, su džiaugsmu, su istorijos prisiminimu, su atstatymo paminklu, su ta atminties atkūrimo vis tik. Tai buvo labai smagus laikas,
Gal tie sausio įvykiai, kurie labai buvo ir žiaurus, ir tokie nėra malonus, nu, kaip sakyčiau, bet jie turbūt mus irgi sustiprino. Tai yra ne visos tokios labai lengvos pergalės, jos yra saldžios. Yra pergalės skonis yra vis tik tai ir turi būti ir skausmo, ir druskos, ir pastangų įdėta. Romualdas Požerskis įsitikinęs. Žodį gali iškreipti, faktą suklastoti, detalę nutylėti. Tačiau tai, kas užfiksuota fotoobjektyvo akies, yra tikra ir neginčiama. Fotomenininko kadrai šiandien iliustruojami mokyklos vadovėliai. Tie faktai, jie sudaro, mano, galbūt ne didelę kūrybos tą dalį, bet, sakyčiau, labai svarbią. Ir tas svarbumas yra ne tik, kad kažkokios minimos datos ar minimi dalykai, bet svarbumas ir tame, kad jau jie spausdinami yra mokyklos vadovėliuose tos fotografijos. Motinos veidų riedanti ašarą ir krentanti ant žuvusio už tėvynės laisvę sūnaus kaktos. Laisvės gynėjų laukimas nežinios ir skausmo naktyje. Morgė suguldyti kūnai tų, kurie paukojo gyvybę už tai, ką mes šiandien turime. Požerskio fotoobjektyvo akis tūkstančiais kadrų jam žino tai, už ką šiandien, sausio 13-ąją, galime nulenkti galvą 20-ojo amžiaus didvyriams.